Kai knygos prabyla. Laida remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas. Sveiki, jungusiai laida, kai knygos prabyla su Marijumi Gailimi. Citata iš vienos interneto publikacijos. Sėkmė Lietuvoje lydi sėkmė Europoje. Šis sakinys ne apie Lietuvos krepšinį ir netgi ne apie teatrą. Jis apie literatūros kūrinį, kurį graipsto ne tik tai lietuvių skaitytojai, bet ir užsienio leidėjai. Kūrinys vadinasi mano vardas Marytė, o šio kūrinio autorius yra Alvidas Šlepikas, kuris šį kartą studijos svečias. Sveiki Alvidai. Manu, nu, ačiū, kad radot laiko užeiti. Bet ne tik vard, mano vardas Marytė e, ir, sakykime, pripažinimas užsienyje patraukė dėmesį ir buvo priežastis Aksinas pasikviesti jūsų laidą. Dargi šiais metais išėjusiu jūsų noveliu. Rinktinė rinkinys, kaip sakytume, netgi čia rinkinė. Rinkinys. Čia nėra rinkinė, todėl kad čia yra vienas rinkinys būtent Lietaus Dievas ir dar keletas naujų apsakymų, mm. kurie savotiškai siejasi su Lietaus Dievo tekstais. Rinkinys. Lietaus Dievas ir kiti. Irgi iš šio rinkinio vieno novelė, violančelė bus brželio 22-ąją apdovanota, tai yra jūs kaip autoris busite apdovanota Santano Vaikčiulaitio premija, kurią skiria žurnalas Metai už metų prozos publikaciją. Taip, už prozos publikaciją metų žurnale, jų mhm. nuomonė, nu, no, virčiausia. Lab, lab, ačiū, labai gera premija, labai, m, labai geras autorius, Santanas Vaikčiulaitis, labai įmėgstu puikus stilistas, puikus lietuvių prozininkas. Ir manau, kad galbūt šiek tiek per mažai skaitomas Lietuvoje. Jūs puikus stilistas irgi per mažai skaitomas Lietuvoje. Ne, tiksliau, ne, nesakyčiau per mažai. Skaitumas. Jau pamarytas nebegali sakyti. Jūs jau esate atrastas, irgi puikus stilistas. Na, ačiū, ačiū už tą. Šiaip nuskambėjo čia šiek tiek ir tokius netiesos. Net kai jūs sakėte, kad... Na, pripažintas ūsienintai, jokio aš ten pripažinimą per didelį. Kiek šalių, bet jie nesupranta? Na, kaip, jos yra išverstos tos knygos, jas skaito, bet kad tai būtų kažkoks pripažinimas, tai, na, nu, kaip, ka... ar, ar tai pripažinimas, kad išversta į kitą kalbą? Man atrodo, kad tai yra normalu. Mūsų mažai literatūrai tai labai svarbus, iki tas prūskis skrisina savo liūskaitė, kas dar dažniau verčiamas. Taigi, su tamkus kunčius verčiamas, yra verčiamas Ginteras Grajauskas, yra verčiama Radvila Vičiūtė. Yra verčiamų autorių, aš nežinau, kodėl. Keturios tada Vičiūtės knygų mažiau ir kitas. Nesvarbu, tačiau nei, vis tiek pakankamai mm -hmm. verčiama ir pasirodžiusi ir norvegiškai, ir angliškai, ir kitom kalbom, man atrodo. Apsiribokime, mes negalime, šioji laida yra kaip knygos prabyla ir būtų smagu prakalbinti abi. Bet apie mano vardą Marytę metų knygą 2012 jau pasakyti ir taip nemažai, ar ne? Tikrai, tikriausiai žmonės, kurie domys literatūroje, jau bus ir atsiverti ir perskaityti, ir gal ne kartą. Bet ar Dieve! Tikriausiai Lietuvos dievą mažiau žmonių matė ir ypač tą kelis tekstus užgriepkime. Ypač, sakykime, Violančelę, kurį pastebėjo, ar ne, ir metų redakciją, Antanovičielaičio premijos teikėjai. Prisipažinsiu. Kai tą kūrinį perskaičiu, tai būna mane dažnai, būna jokinas, sukrečia, manoje perodas šiurpas nuo paskutinių sakinių. Kaip tarsi klausantis tyginių kokio orkestro. Neveltai ne, ne vėl tai ant čelio pavadinimas. Pats navelė veikia kaip geras orkestras. Ačiū iš gerų žodžių, aš nežinau, ką pasakyti. <laughs> Ir, o, o, tai, Man, kaip gerai, kaip šiek tiek suprantantis apie literatūrą, tai yra, man atrodo, labai sąmoningai kurtas tekstas, ar aš neklistu, nes. <laughs> taip, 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 sąmoningai, žinau, jisai kurtas sąmoningai. Kitas dalykas, noriu pasakyti irgi tokį, kad aš tuos apsakymus mm -hmm. rašau labai ilgai. Aš rašau kokius... Jau norėjau klausti, ar lietai ar lietai? Labai ilgai, mm -hmm. apie porą metų vienam tekstui. Tai... Tai nereiškia, kad aš sėdžiu prie stalo ir įrašau po vieną sakinį, bet pačią istoriją nešiojosi labai ilgai. Aš ją pasakoju, dar neparašyta draugams kartais, kartais parašyta pas draugams pasakoju ir, ir, ir matau, kas veikia, kas neveikia, tada tai savo, pats su savim vaikštau ir galvoju labai ilgai. Ir kol ta istorija susigūli galutinai, kai aš ją galiu visiškai nebejojodamas. Tačiau berašant vėlgi, jūs irgi žinot, kadangi esate rašytojas, kad berašant ranka irgi pradeda vesti ir pati kalba pradeda vesti ir atsiranda dar naujas, naujas luoksnis. Paskui, kai parašai, kai tekstas dar pagulį kurį laiką, gana ilgo, kai dažniausiai tada pradedi skaityti ir pradedi taisyti, pildyti ir aš labai daug taisau. Ir aišku, kad rašydamas ir Bielančelė labai aiškiai žinojau struktūrą, labai aiškiai žinojau, kaip, kaip pasakosiu ir ką pasakosiu. Tiesą sakant, užtruko šią nuvelę parašyti irgi labai ilgai, bet aš niekaip nežinojau pabaigos. Tiesiog nežinojau pabaigos, nežinojau kaip pabaigti. Po 12 mėnesių buvo prieš pabaigą? Tas motyvas buvo. 12 mėnesių jų motyvas buvo. Bet mhm. štai kas atsitinka, kai mergaitė susitinka tos 12 mėnesių. Na, nėra pasakoma, kur nie, mes tik nujaučiame, kad vaikas matė ar ne tą animacinį filmą, ar nu, paskaitė tas pasakojimą. Taip, taip, bet, bet, bet kas atsitinka, aš nežinau, kas atsitinka toliau. Mhm. Aš ne, tiesiog nežinau, kas atsitinka, ar jie geri tie mėnesiai. Tai yra labai stipri paslaptis prozas, kuri lieka, visko neatskleidžiate. Dabar, jo, man atrodo, kad pakankamai pavyko. Ir tiesą sakant, aš kai pradėjau jau galutinai paskutinį variantą rašyti, nes mane metų žurnalas ten paskatino, kad būtinai duok naujo tekstą ir aš prisižadėjau. Ir kai prisižadėjau, tai tas jau turėti atiduoti. Ir rašiau nežinodamas pabaigos ir tą pabaigą parašė kaip ir ranka, labiau ranka. Juk ta, kuris sukrėtė skaitytojų nu. šiuo atveju šios laidos autorių. <laughs> tai gal, gal sukrėtė ne vien tik pabaiga, mm. o sukrėtė pats ir pati struktūra tos padėjo sukrėtymui ateiti. Kitas, kitas dalykas, kitas dalykas labai keistas, kad vyresni žmonės šitą novelę vienaip suvokia, mm -hmm. jaunesni gal kitaip ir, sakykim, na, žmonės kai kurie sako, džiaugiasi tuo hypiendu, pavyzdžiui. Tai bet, kad hypienda ten nėra, lydniausia tai tai yra. Ir vat, vyresni žmonės tai supranta, o, sakykime, jaunesni nebūtinai. Mm -hmm. Tas man buvo keisto, bet... kad nemato, jog tai ne hypiendas, kad tai, tai iš tikrųjų tai tokia juoda bedugne. Mm -hmm. Na, sutikčiau, sutikčiau, Alvidai, iš kur tas toks vaiko žvilgsnis mm, perspektyva? Ar čia iš, patys, iš paties ateina... Na, reikia mokėti tai pažiūrėti vaiko pasakotojo balsu, ar ne? Nežinau, tiesą sakant, kod, gana nemažai esu rašęs būtent vaiko apie, apie vaiką. Galų galia mano vardas Marytė. Mano vardas Marytė, šitoje kny, knygoje Lietuvos dievas ir kiti yra apsakymas lapė. Yra taip pat ir jisai apie senelio mirtį. Na, nu, ir jisai galbūt toks biografiškiausias ir, ir, ir labiausiai, labiausiai arčiausiai manęs. Tas, nes senelio mirtis tikrai tokia ir buvo. Ir tas gaisras buvo ir, ir, ir taip toliau. Bet aišku, pati, pati visą tą vaiko jausmą ir vaiko tam tikrą suvokimą apie mirtį. Nu, vis dėlto dėl tai yra parašytas dalykas, tai negalėčiau sakyti, kad būtent aš esu tas personažas į, į rysų, pavyzdžiui. Bet, bet vis dėlto mes, man atrodo, visi turim tokį laiko tarpą, kuris iš kurio yra labai daug prisiminimo. Taip. Tai yra vaikystė. Nes būdamas vaikas, žmogus yra labai... Aktyvus, jo protas labai aktyvus, labai, jį daug kas stebina. Jis stebina kiekvieną dieną daugybę dalykų ir todėl atrodo, kad laikas yra begalinis. Atrodo, kad sakykime, vasara, kuri prasideda, jeigu yra mokykla, jinai atrodo, kad vasaros tos tokios yra begalinės. Dabar prasideda vasara ir jinai pasibaigė. Tu nespėjai ne tas... nieko darbo padaryti. Jau pasibaigė vasara, jau, jau, jau ruduo. Kuo labiau sensti, tuo tam tikra amplitudė. Jo, bet, tai čia yra, bet čia yra labai paprastas dalykas. Tiesiog, tai. tiesiog, Tiesiog žmogaus smegenys nefiksuoja, nefiksuoja tos kasdienybės kiekvienos minutės, kiekvieną kiekvieno dalyką, ten sakykime, pamatai vavalą, kur nors eini bėgantį ar, ar gulintį aukštėlinį, ten prie antą kelio, tai jis tau nedaro tokio, tokio įspūdžio, kad tu jį prisimintum tą vavalą labai ilgai ir kad, kad jis tau kažkokį tai tau ką nors primintų ar kaip nors. Taip kad jeigu iš tikrųjų pradedi galvoti apie tą vaikystę, tai... Pasirodo, kad ten yra baisiai daug tų prisiminimų ir labai daug tų detalių. Ir žinoma, iš savo prisiminimo, iš savo kažkokiu detaliu, žinoma, kad daug naudoju tose apsakymuose. O tas vaiko pasibeldimas į transcendenciją. Tiek Lietaus Dievas, ne, tiek Vėlančelė viename personažas vaikas nujaučia mirti per kitą personažą, o, sakykime, mergaitė Vėlančelėje nujaučia tarsi savo. Ten yra transcendencinis toks motyvas ar ne... Tačiau tą ta saugusiojo, turbūt, protas supranta, kad vaikas nujautė. Saugusiojo rašytojo... Turbūt, aš nežinau, aš nežinau, ar tai, jūs sakote, kad nujautė tą mergaitę. Aš tai nežinau, ar jinai nujautė kokią nors mirtį. A, trans, tiesiog transcendencinis atsiranda motyvas. Rinkas. Atsiranda tam tikra pa, paralelinės mm -hmm. visatos toks šalia buvimas. Taip, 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 kažkokio... kažkokio... Na, iš ties, iš ties, kadangi vaikai yra įdomus žmonės dar tuo, kad e, jiems e, fantastiniai siužetai, kurie ateina iš sakmių, iš pasakojimų, iš sapnų, jie irgi yra pakankamai realūs. Ir e, paskui, tiesą sakant, atsiranda labai daug skepsio žmogaus ir to e, kažkokio... Šalia esančio, galbūt esančio pasaulio mes pradedam nebematyti ir jo tiesiog jį atmetam, jo, jo, jo nebeegzistuoja. Mm. Tai tas pasaulis nebūtinai yra geras, kuris yra šalia. Jis, gal, jis gal, gali būti jis labai baisus, galbūt tai naktiniai košmarai, galbūt tai, tai nakties baime ir toj naktyje kažkas tai lypintis ten, tu į tamsojį. Tačiau bet kokia atveju vaikui tie dalykai yra realūs. Ir kai rašy, rašytas savotiškai kūrė nu, pasaulį savo tekstu. Ir, Albidai. Ir yra įdomu, kai, kai vis dėlto tą šalia esantį pasaulį prakalbinį. Taip pat. Ar čia tik lietuvių kultūros brožas, vis dėlto yra lietuvių literatūros brožas, ar ir visos pasaulio literatūros brožas, literatūra kurti iš vaikystės nuosėtų tokių? Ar tai yra neiš, neišvengiamas? Kiek, kiek, bronius Radzevičius. Man atrodo, kad tai neišvengiama. Aš sakau, todėl kad žmogus emociškai ir... Ir galų gale, nežinau kaip, nu, jeigu pa, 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 palyginsit žmogaus smegenis su kokiu nors e, stangriu disku, ar kaip jis vadinasi, ka, kaip jis tas nestangrusis diskas, kaip jis kompiuterio tenai, kaip reikia sakyti, koks kietasis. Kietasis, nu kietasis, bet kažkas yra, žinok, ne kietasis, o, o stangrusis, kas yra labai jokinga, man atrodo. Taip, bet visi supranta, tas kietasis diskas. Ten yra tam tikra galimybė įrašyti tam tikrą kiekį informacijos. Tai nu, labai didelis tas mūsų diskas smegenų, bet vis dėlto dėl manau, kad jame saliginai labai didelę dalį įrašo būtent užima tie vaikystės prisiminimai ir vaikystės patirtis. Todėl nuo jų niekur pabėgti negalima. Kitas dalykas, kad... Čia tas palyginimas su vaikys labai tinkamas, nes nesąmoningi dar lieka, ar ne elementai mūsų proto įrašyti įraudamus. Kitas, kitas dalykas, kad jeigu žmogus rašo daug ir jeigu yra, nu, tai gal, gal ta vaikystės eksploatavimas ir, yra šiek tiek primityvus dalykas, nes um, natūralu, kad um, ir vėliau žmogus ir mokosi, ir patiria, ir taip toliau. Ir, Ir gal čia, čia liūdė tam tikrą profaniškumą, gal liūdė tai, kad reiktų daugiau rašyti ir, ir išrašyti visą tą. Bet... O, o jūs rašote, jūs nerašote apie miestą. Apie miestą, tiesą sakant, kur jūs tie gyvenate. Tiesą sakant, kartais rašau, bet, bet vis dėlto man... Žinote, aš niekada apie, apie tai nes... Ir proza, bet niekada... Niekada apie tai nesusimašiau, nes man atrodo, kad nėra ypatingai svarbu kaimas ar miestas. Uh -huh. Sakykime, aš įsivaizduoju, kad kokiam nors New York'e tai gali jaustis daug labiau kaime negu, negu Vilniui. Čia turiu omeny tai, kad žmogus jau gyvena vienas, jis visada yra vienas, jo gyvenimas yra jame pačiame. Taip, taip, gumbiai sako. Ir tas vien, vienišumo jausmas gali būti, man atrodo, ir mieste, ir, ir, ir kaime. Nežinau, tik tai gal kitus dalykus žmogus mato, ten kaime mato kokį nors agurką, augantį, o augantį, o mieste galbūt benzino kolonėlę. Taip. Bet skirtumas tai nelabai nuo to, man atrodo, didelis. Dvasinė paradigma lieka tą paternį ir kultūrinė. Nu, kultūrinė, miestet, natūralu, kad yra daugiau visokių šansų ir daugiau, daugiau vaikai, pavyzdžiui, kaima yra naivesni. Aš tą puikiai suprantu, nes čia aš kalbu jau apie save, apie... aš buvau pakankamai naivus, kai vaikas ir su, mhm. su miestiečiais buvau tikrai naivesnis. Mhm. Bet čia yra keistas dalykas, kalbėjau su tokiu bičiuliu. Korėjos rašytojų HLG, jo yra dvi knygos lietuviškai iš, išverstos vienoje, kuri vadinasi Užupirės republika, net yra toks personažas Elvidas ir jisai neslėpia, kad tai, tai jisai rašė, turėdamas omeny mane. Kas man labai džiugu ir, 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 ir garbė. <laughs> bet, šiaip, bet jisai pasakoja štai apie savo sūnų, kuris pats HLG dėstė Sorbonoje. Ir jis yra garsus, garsus rašytas ir specialiai savo sūnų 16 metai išvežė iš Korejos į, į Prancūziją, kuriam laikui, e, kad ten jis pradėtų mokytis, 16 metai maždaug. Ir, sako, man buvo net graudu savotiškai matyti, kai tas mano 16 metais yra tokio naivumo, kaip europietis, kažkoks e, nors prancūzų vaikas yra ketvirtokas. Jis, e, Ir jis kalba iš viso apie tą korėjos arba rytų, rytų kultūrą, kaip, kaip įnikimą į tam tikrą darbą, į konkretybę, į vieną temą. Ir taip čia, toliau mes dabar susidurėm ir jūs su jo, jo, civilizacijai praktiškai skirtingus. Civiliz... Jo, bet, bet iš esmės tai yra tas pats. Nu, uh -huh. Tai aš vat, lyginu tai, kad pas mus būtent kaimo vaikai tokie. Baisytripsta laikas, šioji laida ganėtinai trumpa. Aš dar labai trumpai tada apie patį Ramūno Gerbutavičiaus straipsnį. Pagiriamai ir džiugesinga dėl vertimų į ūsienio kalbas. Ar, ar jūs turite pažinčių? Ar leidėjai patys limpa kaip meškinai prie avilio, ar, ar reikia ir truputėlį padirbėti, kad atraskų? Tiesą sakant, niekas ten taip ypatingai nu, nelimpa, aš tai nejaučiu, kad jau ten kažkaip. Bet, bet vėlgi yra aišku, kad jeigu knyga išversta į kelias kalbas, jai lengviau į dar vieną kalbą A. būti išversta. Tai, sakykim, be, sakykime, bekalbant su vokiečiais, paaiškėtos dalykas, kad, nu tikrai, labai retai kokias geresnės leidyklos leidžia, leidžia knygą, verčia knygą, kuri, kuri neišversta bent į dešimt kalbų. Mm. Tai, Čia yra automatiškai, jeigu pradedi versti, tada, tam tada atsiranda, atsiranda tam tikras jo savotiškas, savotiškas kaip, ir, kaip ir reitingas. Kitas dalykas, kad mano knyga, mano vardas Marytė, jinai yra vis dėlto tekstas yra pakankamai paprastas, yra, yra aiškus, jinai ją gana lengva. Nebūtina gimta, jeigu būtų vertėjai. Nežinau. Būtum... Bet, Nežinau, bet vis dėlto jis nėra labai komplikuotas tas tekstas. Uh -huh. Kitas dalykas ir, ir suprantamas. Uh -huh. Tai. Žinoma, turiu pasakyti, kad tam, kad pasirodytų tos knygos, tie vertimai, dirbo labai daug žmonių. Ir pirmiausia, tai reiktų padėkoti Lietuvos kultūr, kultūros institutui, kurie, kurie mūsų visų, mano ir, ir jūsų, ir, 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 ir kitų Taip. kolegų rašinio, mūsų daro konkurencingus tai, Europai ar kur nors kitur, todėl kad jie užmoka vertimo pinigus, vertėjai apmoka honorarą. Tai valstybės politikos liaudiklai, to nereikia. Čia net... Nu, jo, bet pati, pati žmonės ten dirba, nes labai daug dirba. Bet o mūsų kultūros ataše, pavyzdžiui, Kietijai Ta. labai daug prisidėjo ir kiti, daug žmonių. Dar Alvidai, paskutinis klausimas. Pačiam autoriui, kai jis yra išverčiamas, aš pasitelksiu jūsų personažės veikėjos živilės. Žodžius, živ, kad tikros ir gros, na vėl ančiarės ištrauka, živ, kad tikros ir gros ir ją ja, kada nors rodys per televizorių. Nors žinoma, nebūtinai, bet kai rodo per televizorių, tada ir uždirbi pinigų. Živ, kai atrodo, kad uždirbti pinigus grojant būtų kažkokia beveik neteisybė, nes juk nieko nedirbi. Tigroji. Čia autoriaus patybas, mums vertinamas autorinis darbas, nu, bent jau šio vaiko akimis. O, o kaip jaučiatės dabar, jau, kai ir premijuotas, tas autorinis darbas pakankamai vertinamas? Na, tiesa. Ne, ne vien premijinė, bet ir finansinė. Iš, iš... Na, žinote, kai, kai kalbiu su kokiu užsieniečiu rašytoju, ten susiduriai ir jisai vienas suomis man pasako, kad Latvijoje kalbėjome. Nu, jisai labai ilgai negalėjo parašyti romano, nes, nes neturėjo įkvėpimo. Tai jį leidiklai išsiuntė į Velykų salą, pabūti pagyventi pusę į metų, kad jis nu, atrastų kokį tai įkvėpimą, nes jisai nu, pagyveno jis pusę metų. Net neparašė, paskui nuvažiavo kažkur kitur, parašė, visą tą laiką jam leidikla mokėjo pinigus ir taip toliau. Man atrodo, kad tai yra iš viso, aš tai rašyčiau ir rašyčiau. <laughs> važiuok, ir, važiuok ir norėk. Tai mes tokių sąlygų, žinai, kažką neturim. Net, net, net mhm. turim, tai tas įvertinimas, nežinau, kaip, kaip, nežinau, pakankamas, man atrodo. Nežinau. Dar kartą sveikinimai su Vaikiu Laičiu premija. Dėkui. Ir tada visiškai baigiant, prieš duodamas jums pasirašyti Lietaus Dievą ir kitus, gal paprašyčiau vienos iš trūkus. Gerai. Pasazžo. Pasazžo. Tai. Paragrafo. Aš skaitysiu tokią pabaigą galbūt. Iš apsakymo langas į sodą. Čia yra tokie apie, nežinau, apie prarastą meilę apsakymas ir apie... Puiku, alibido šlepipo fragmentas. Jo, bet, bet čia bus ne apie meilę tiesiog. Žudikas atsisėdant kėdės, paima akordeoną, skaudamais pirštais įmagroti melodiją, kurią kadaise išmoko klausydamas, kaip ir senos plokštelės dainuoja Mario Lanca. Tai daina iš kažkokio filmo, Rivederčio Roma. Paskui nutyla, pasida galvant akordeoną ir žiūri pro langą įsibuojančias rūdens šakas, į parodavusią žolę, nukritusius, susiskusius, nesugreiptus obelų lapus, į serbentų krūmus, lyvas. Jis galvoja apie tai, kad vėl gal reiktų važiuoti į mokslus, į technikumą, kuriame mokėsi, kuriame jam iki šiol patiko dabar tai nebeturi jokios prasmės, jis nevažiuos į jokių technikų, jis nieko neveiks, jis tik bandys numirti. Jo savižudybė bus tokia lėta ir ilga, kaip lyga. Sigita žiūri į langą, į rudenį, staiga pastebi mažą švytinti angelėlį, kuris plakasi į šaltą langos tiklą. Jos parnai suka mažyčius oro su kurelius, paskui atskrenda dar vienas, paskui dar, netikėtai ima zvimpti kamanį, jį desperatiškai berdžiasi iš viesų rudens pasaulį, pasirodo vabsvos, bitės, laumžirgiai, daugybė vabždžių įtraukėme nežinomos jėgos, berdžiasi iš šito kambario, iš šito tvankaus ir tamsaus gyvenimo, iš šitos realybės, netikėtai langas atsiveria, tarytums proksta langas į sodą. Balta plonytė užuolaida suplevėsuoja, džintelis duždamas tiklas ir visi jie visi besiveržiantie išviesę išlikė pro langą į sodą, jošinti rudenį į didžiuliais sparnais ačiū. Ačiū. Ir dar prisimenu vieną klausimą. Mano draugas Sigitas, ar jūs samoningai ar nesamoningai perrašėte truputėlį virgio kunčinų, kodėl aš čia nužudžiau? Tiesą sakant, ne, neskaičiau to kūrinio. Aš net nežinau, kad toks egzistuoja, aš dabar nežinau. Netikėtina. Labai aš tada rekomenduoju, be abejo, pasakyti, nes mane nustebino. Galbūt, nežinau, galbūt Jurgis Kunčinas galėjo perrašyti jūs, nes nežinau, kuris pirminis pasirodė. Greičiausiai Jurgis Kunčinas, bet netgi pasikartoja tie patys sakiniai tuo imunitėlę iš šitos knygos. Negaliu to būti. Tie patys sakiniai netgi pasikartoja. Kai rasite, kodėl aš jį nužudžiau. Ir... Iš kokios čia knygos tas, kodėl jį nužudžiau? E, Už jo pas draugą paskutinės novelių rinkinės. Ai, paskutinės? E, Vienas paskutinių. Pat, pavyzdžiui, pats kaltas, netgi sakinys. sakinys pats kaltas, aš arba, manau, kad gali pasikartoti, todėl kad pats kaltas, kai kitą kaltinti, čia visada tas pats. Ar, ką turėsit aminti, visiškai taip pat pradeda pasiteisinimu, kodėl, šiuo atveju jūsų personažas pasiteisinimu, kodėl smogė draugui, smūšė draugą, o ten kodėl nužudė nepažįstamai. Netgi, pavyzdžiui, kažkoks direktorius beveik, Jurgio Kučinovėlė yra tas pats, kažkoks direktorių ūkštis vadovas. Nu, šiaip labai, tai visai, visai smagu, nes, nes Jurgio Ne visą kūrybą tiesą sakant mėgstu, bet, bet daugą mėgstu ir, ir su Jurgio esu nemažai bendravęs ir mm. mes labai gerai sutardom. Tai... Tada mane dar labiau stebino tos sąšaukos, netgi šiek tiek stilistinės ir netgi to paties žodynas. Tiesą sakant, gali būti, kad mano nuvelė pasirodė ir anksčiau, nes už tai, aš nežinau, kada Jurgio kunčiną pirmą kartą sakėt, rinktyniai ten pasirodė. Rinktynėje. Bet... Bet nereikim. jau mano apsakymai buvo parašyti Lietuvos dievas ir įspausinti atskirą knygą. Čia palikime magistrantams Kistu. ir doktorantams. Tai jo, tai, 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 nėra, tai nėra labai svarbu. Bet šiaip, bet šiaip įdomu. Bet šiaip yra įdomu. Šiaip yra įdomu. Čia A, giri, greičiau, sakykime, novelė Violančelė, tai yra skirta ir įkvepta Jozo Pučio. Būtent tai yra tokia novelė, kai moteris važiuoja iš, iš rajono. Ir, Einame iš kur su šalą. Mm. Ten yra tokia. Mm. Vis tiek tos sašaukos ir nustatymus, ypač y... skaitytojams įdomu atrasti ir tikiuosi skaitytojo atras ir jūsų navelių rinkinį, Lietuvos dievas ir kiti mes visiškai turime baigti. Kol aš jums tada gal paprašyčiau pasirašyti, laidos metu Anmarytės pirmiausia, aš dar paklausiu vieno klausimo, kaip čia nugarėlėje reverse rašoma, tai mm, Zygmo Gėlės, Lindės Dobilo premijos, Petro Cvirkos literatūros premija. Aišku, daugiausia vadovanojama už mano vardas Marytė, Lietuvos rašyčių sąjungos premija, Jono Marcikievičius. Literatūros... Ar kam? Marijui už rašytę? Marijui. Taip, taip. asmeniškai, ačiū. Ir Jono Marcikievičius literatūros premija, Patrioto premija, metų knyga. Tai aš palinkėčiau, kad kai išeis Lietuvos dievas ir kiti, ir kiti, dar papildyta rinktinė, kad jūs būtumėt nacionalinės premijos laureatas. Ir tada tą progą pagundrausime kitoje žinių radio laidoje. Susitarime, Alvydai? Be, beveik taip, galim susitarti. Šiaip, šiaip jau čia tas ir kitie, arba tas papildymas rinkiniu irgi nėra, nėra labai naujas. Tai žolės lapai ir nauja eilėraščiai, arba žolės lapai, žolės lapai, pildė ir pildė Vitmenas savo tą pačią knygą. Antras šeliai vietos dar liks. Ačiū. O mes tada baigiam. Aš prašau autoriaus fotografų. Dėkuoju, kad klausėtės apie naujausią novelių knygą Lietuvos dievas ir kiti. Bendravome su jos autoriumi Alvidu Šlepiuku. Laimingai. Jūs klausotės žinių radio.